Žmogus kaip gėlė. Šiuolaikinė moksliniais tyrimais pagrįsta psichoterapijos metodika, kognityvinė ir elgesio terapija patvirtina jau antikos mąstytojų išsakytą tiesą. Mes reaguojame ne į gyvenimo įvykius, bet į mintis apie šiuos įvykius. Keturi skirtingi žmonės gali skirtingai reaguoti į tą patį įvykį, kaip pavyzdžiui, auto įvykio metu patirtą kojos lūžį. Šis skirtingas reagavimas priklausys nuo to, kokios mintys šiem žmonėm kilo reaguojant į traumą. Vienas žmogus gali jausti nerimą ir baimę. Nerimą ir baimę mums visada sukelia mintys apie ateitį ir katastrofą ateityje. Nerimaudami, mes negalvojame, ar kas nors gali atsitikti blogo, neužduodame savo klausimų, nes tai sukeltų mum ne baimę, ne nerimą, bet smalsumą. Tik mintis bus blogai, atsitiks baisūs dalykai, mums sukelia nerimą ir baimę. Nerimaudamas dėl kojos lūžio, žmogus galvoja apie būtinai būsenčias traumos pasekmes, skausmus, neįgalumą, nedarbingumą. Tikėdamas, kad jos bus, nes nerimo ir baimės mes patiriame tik tiek, kiek tikime katastrofą ateityje. Antras žmogus gali jausti liūdesį. Toks žmogus galvoja apie praeitį. Liūdesį mums sukelia mintys apie praeitį ir praradimus praeityje. O jos lūžį traumoje patyręs liūdinti žmogus yra nukreipęs savo žvilgsnį į praeitį ir gali gailėtis prarastos sveikatos, sugadinto automobilio ar prisiminti, kas dar su juo blogo yra nutikę ankstesnėme gyvenime. Trečias žmogus gali jausti pyktį. Toks žmogus pyksta, kad jis patyrė traumą autoįvykyje, tai yra tai, ko jis nesitikėjo ir nenorėjo, kad nutiktų. Pyktį mums visada sukelia mintys, kad nėra taip, kaip norėtume, kad būtų. Pykdami, mes būnam nepatenkinti, kad mūsų gyvenimas ir jo įvykiai nevyksta taip, kaip norėtume. Pyktis visada turi kryptį. Mes galim pykti ant savęs, mes galim pykti ant kitų žmonių, mes galim pykti ant pasaulio ar gyvenimo aplamai. Mes galime reikšti pykti tik viena kryptimi, tačiau galime pykti ir dviem ar visom trimis kryptimis. Ketvirtas žmogus, patyręs traumą, gali jausti džiaugsmą. Taip, nesuklydote, jis gali džiaugtis. Mes džiaugiamės, kai matome šviesesnę gyvenimo dalį, kuri visada yra. Pasaulyje nevyksta nieko, kas yra vienpusiškai gera arba bloga. Kiekvienoje geroje patirtyje galime atrasti ir netokį džiuginantį aspektą. Pavyzdžiui, statistika sako, kad daugiau negu pusė visų žmonių, išlošusių dideles sumas loterijoje, ateityje patiria rimtų psichologinių ir net finansinių sunkumų. Kiekvienoje patirtyje, kurią mes vertinam kaip neigiamą, galime atrasti teigiamą aspektą. Pavyzdžiui, ko galime iš šitos situacijos pasimokyti. Taigi jau žinome, kad ne gyvenimo įvykiai lemia mūsų reakcijas į gyvenimą, o mūsų mintys apie įvykius. Kodėlgi žmonės turi tokias skirtingas mintis apie tuos pačius įvykius? Atsakymą irgi duoda šiuolaikinė, moksliniais tyrimais pagrįsta kognityvinė ir elgesio terapija. Mūsų mintys apie gyvenimo įvykius priklauso nuo mūsų fizinės sveikatos būklės tuo metu, kuo mes esame geriau pailsėję, fiziškai stipresni, tuo daugiau visas esamas gyvenimo situacijas mes vertinsime blaiviai, racionaliai, pozityviai, matysime ne vien tik problemas, bet ir galimybės.
Taip pat mūsų mintis apie gyvenimo įvykius priklauso nuo mūsų psichologinės būsenos. Tyrimai rodo, kad esantis mūsų jausmas ar emocija įtakoja ir tarsi nuspalvina mūsų reakciją į tuo metu esantį įvykį. Jeigu mes esame nerimastingi, labiau tikėtina, kad į kitą įvykį mes reaguosime daugiau su nerimu, negu kad su kita emocija. Jeigu esame liūdni, daugiau tikėtina, kad į iššūkį mes reaguosime irgi liūdesiu. Jeigu esame pikti, pykčiu. O jeigu esame gerai nusiteikę ir džiaugsmingi, tikėtina, kad net į stresą keliantį įvykį mes reaguosime ramiau ir matysime šviesesnių šio įvykio aspektų bei tvarkymosi su iššūkiu galimybių. Taip pat mūsų mintis apie gyvenimo įvykius priklauso nuo mūsų prieš tai buvusios patirties. Jeigu mes tik esame patyrę sėkmę, mes daug pozityviau žvelgsime ir į naują iššūkį. Jeigu esame tik ką patyrę nesėkmę, tikėtina, turėsime mažiau vilties susitvarkyti ir su nauju iššūkiu arba daug negatyviau jį reaguosime. Taip pat mūsų mintys apie gyvenimo įvykius priklauso nuo mūsų išminties. Esant svarbiems išbandymams ir prieš priimant rimtus sprendimus, labai svarbu pasitelkti kuo daugiau išminties. Ją sudaro keletas labai svarbių aspektų. Tai yra gebėjimas vienu metu mąstyti ir racionaliai ir jausti savo jausmus, emocijas bei atsižvelgti juos. Taip pat gebėjimas mąstyti tarsi iš šono ir alternatyviai. Tai yra matyti situaciją iš įvairių požiūrių ir pozicijų. Taip pat išmintį sudaro kūrybingumas. Tai yra gebėjimas kelti naujas idėjas, mąstyti savarankiškai ir nestereotipiškai. Taip pat prie išminties prisideda mūsų adaptyvumas, tai yra mokėjimas prisitaikyti ir rasti sprendimus net sudėtingose situacijose. Taip pat mąstymas nuo pasekmių, tai yra mokėjimas renkantis sprendimus, pradėti galvoti nuo pageidaujamų pasekmių. Kokių pasekmių aš noriu ir ką man reikia padaryti, kad gaučiau tokias pasekmes. Ir svarbiausia, ką reikia žinoti, tai, kad mūsų mintys apie mūsų gyvenimą ir jo įvykius priklauso nuo mūsų taisyklių ir įsitikinimų. Žmogaus įsitikinimai gali būti trejopi. Tai yra žmogaus įsitikinimai apie save, įsitikinimai apie kitus žmones ir įsitikinimai apie pasaulį susiformuoja per pirmus gyvenimo mėnesius ir pirmuosius kelerius metus. Mes turim du svarbiausius įsitikinimus apie save, kurie labai įtakoja tolimesnį mūsų gyvenimą. Pirmasis yra apie savo priimtinumą ir gebėjimą būti mylimais. Kiek aš esu mylimas arba mylima, kiek esu priimamas arba priimama, kiek aš esu reikalingas arba reikalinga šioje žemėje. Atsakymus į šiuos klausimus mes gauname, būdami dar kūdikiai, priklausomai nuo to, kiek mūsų mamos ir tėčiai mumis rūpinosi. Jautriai, su meile, reagavo į mūsų jausmus ir emocijas, besąlygiškai mus priėmė, mylėjo ir tenkino mūsų ankstyvuosius poreikius. Norint įgauti įsitikinimą apie save, kad mes esame mylimi, vaikas turi ankstyvuoju laikotarpiu gauti besąlygišką meilę, rūpestį ir globą iš savo tėvų. Antrasis įsitikinimas yra apie savo galėjimą susitvarkyti su gyvenimo iššūkiais. Šis įsitikinimas susiformuoja priklausomai nuo to, kiek tėvai leidžia vaikui pirmaisiais gyvenimo metais tyrinėti pasaulį ir savo galimybės jame funkcionuoti, eksperimentuoti, patirti klaidas ir mokytis iš jų.
jeigu tėvai neskatina vaiko veiklumo, daro už jį, arba dar blogiau kritikuoja ir baudžia už klaidas, vaikui išsivystys įstikinimas, kad aš esu negalintis tvarkytis su gyvenimo iššūkiais. Toks žmogus visą gyvenimą vengs iniciatyvos, bijos prisimti atsakomybę ir nepasitikės savimi. Mūsų įstikinimai apie kitus žmones dažniausiai pasireiškia klausimais. Ar kiti žmonės geri, blogi, ar jie patikimi, ar gali patenkinti mano poreikius. Šie įstikinimai formuojasi vaikystėje priklausomai nuo patirties, kurią mes gavome lavindami savo bendravimo įgūdžius žmonių grupėse. Taip pat nuo to, kokias žinutės apie kitus žmonės mums perteikė mūsų tėvai ir kaip jie mokėjo bendrauti su kitais žmonėmis. Įstikinimai apie pasaulį pasireiškia klausimais, ar pasaulis saugus, ar nesaugus, ar jame aš galėsiu gerai jaustis ir gyventi, tenkindamas savo poreikius. Šis įstikinimas, kaip ir kiti įsitikinimai, susiformuoja vaikystėje priklausomai nuo to, ką apie pasaulį ir jo dėsnius mums perteikė mūsų tėvai ir kokias patirtis turėjome vaikystėje. Kiek patyrėme tai, ką vertinome, kaip neteisingumą, blogį ar nesaugumą. Apibendrinant, žmogų galime nupiešti kaip gėlę. Dirva, kuri atstovauja žmogaus įgimtas biologinės savybės, ypač temperamentą ir ankstyvąsias patirtis bei jų sąveiką. Būtent sąveika tarp mūsų biologinių ypatumų ir patirčių suformuoja mūsų įsitikinimus. Pavyzdžiui, jeigu biologiškai žmogus yra labai jautrus, jo emociniai poreikiai gali būti labai dideli ir vidutiniškai kompetentingi tėvai gali jų nesugebėti patenkinti. Pavyzdžiui, labai jautrus ir mėnesiais blogai naktimis miegantis kūdikis gali negauti tiek meilės, šilumos, priėmimo ir išbuvimo, kiek reikia, kad patenkinti jo poreikius. Nes mama ar tėvai paprasčiausiai tiek ir fiziškai, ir psichologiškai nesugebėjo duoti. O kitas kūdikis gimė su labai stabiliu temperamentu, gali būti patenkintas ir mažiau negu vidutiniškai rūpestingų tėvų globa ir meilė, ir vėliau turėti įsitikinimą apie save, kad aš esu priimamas ir mylimas. Kuo žmogus gimsta su biologiškai jautresne nervų sistema, tuo daugiau teigiamų patirčių jam reikia harmoningam vystymuisi. Ir tuo mažesnės neigiamos patirtys gali sukelti negatyvius įstikinimus. Gėlės stiebas yra žmogaus taisyklės, kuriomis asmuo vadovaujasi, tenkindamas savo poreikius. Taisyklės kyla iš įsitikinimų ir lemia daug mūsų pasirinkimų. Pavyzdžiui, norėdamas išlaikyti ir stiprinti santykius su kitais žmonėmis, vienas asmuo pasirenka dominuoti, o kitas paklusti. Vienas žmogus atsakomybę prisiima pats, o kitas atiduoda kitiems. Mes nuolat vadovaujamės savo susikurtomis, tam tikromis taisyklėmis, sąveikodami su savimi, kitais žmonėmis ir pasauliu, dažnai patys to nesuprasdami. Gėlės žiedą sudaro mūsų reakcijos į įvykius. Bet koks įvykis arba stimulas mums sukelia mintis, šios mintys sukelia emocijas ir formuoja elgesį. Taip pat kartais žmogaus atsakuose į įvairius stimulus dalyvauja ir kūno pojūčiai. Mūsų mintys, emocijos, impulsai veikti ir kūno pojūčiai yra susiję ir įtakoja vienas kitą. Šioje plotmėje ir vyksta mūsų gyvenimas. Įsitikinimai dažniausiai būna nematomi,
kaip gėlės šaknys. Taisyklės mes dažniau įsisąmoniname, tačiau ir įsitikinimai mūsų gėlės šaknys ir taisyklės gėlės stiebas nulemia, kokios mintys mum atsiranda, pirmiausia, reaguojant į stimulus ir kokius pasirinkimus mes gyvenime darome. Jau žinome, kad žmogų sąlyginai galime pavaizduoti kaip gėlę. Tad svarbu suprasti, kad skirtingi žmonės yra skirtingos gėlės su kitais įstikinimais, kitomis taisyklėmis ir kitomis mintimis, emocijomis, kūno pojūčiais ir elgesiu, reaguojant į įvykius. Todėl nesistebėkime, kad kiti žmonės mąsto, jaučiasi, elgesi kitaip negu mes. Pasaulis pilnas skirtingų žmonių, kaip ir skirtingų gėlių. Ir todėl mes esame tokie unikalūs.